Sveiki, mano vardas Greta Rech ir šiandieną grįžau su dar vienu nauju video, šį kartą istorijos iš pasaulio. Atleiskit, kad taip ilgai nekėliau video, tačiau viskas bus paaiškinta per kitą vlogą, kuris taip pat nežinau, kada bus išleistas. Apie šią bylą, istoriją, išgirdau per TikTok. Jep, kartais TikTok gali būti visai naudingas, ne vien tik tai visokius funny animal video žiūrėt, ką aš dažniausiai ir darau tenais. Arba dar kartais algoritmas duoda video apie tikrus nusikaltimus, arba apie va tokias va istorijas kaip šiandien. Ir gana keista, kad aš niekados negirdėjau apie šitą asmenį, apie jo būtent istoriją, galbūt todėl, jog tai įvyko Amerikoje ir tai įvyko 2007 metais, kai aš dar gyvenau Lietuvoj. Ir sakau istorijos iš pasaulio, kadangi apart vagysčių ir visokių įsilaužimų daugiau jokių kitų nusikaltimų nebuvo padaryta, todėl tai bus istorijos iš pasaulio, o ne tikri nusikaltimai. Video. Ir kadangi aš taip senai filmavau video, visiškai pamiršau kaip lietuviškai kalbėti, atsiprašau iš anksto, tačiau be mano nesąmonių pradėkim. Colton Harris Moore gimė Skagit Valley ligoninėje Mount Vernon 1991 metais, kovo 22 dieną, tėvams Pamela Cochler ir Gordon Moore. Kiek žinau, tuo metu jo mamai buvo 39 metai ir Coltonas gimė dėl planuoto Cezario pjūvio operacijos, bet jei Pamela būtų gimdžiusi natūraliai, tada techniškai Coltono gimtadienis turėjo būti apytiksliai 1991 metais balandžio 1 dieną. Abu tėvai kaip ir planavo, kaip ir norėjo Coltonas gimtų, tačiau dėl visos istorijos, kiek aš skaičiau, kiek aš domėjausi, nepanašu, jog tai būtų visiška tiesa. Jo tėvas, kaip pranešama, buvo alkoholikas ir narkomanas ir pagrindė naudojo heroiną. Tačiau Coltonas sakė pats, jog jis netikėjo, jo Gordonas, jog jo tėvas buvo jo biologinis tėvas. Bet tai galėjo būti vien dėl to, jog jie gan dažnai ginčydavosi. Ir apskritai Coltonas matė, kaip abudu jo tėvai gana dažnai ginčydavosi. Dėl ko tiksliai nėra žinoma, galbūt dėl viso to gėrimo, galbūt dėl narkotikų vartojimo, galbūt dėl to, jog jie buvo neturtingi, ar dėl kažkokių kitokių priežasčių. Tačiau, kaip Coltonas pats sakė, jie abu su tėčiu kartais eidavo stovyklauti su palapiniam. Ir tai buvo jo pats geriausias prisiminimas, kalbant apie tėvą. Kaip daug kur skaičiau, vieną dieną visa šeima turėjo barbekiu. Ir Gordonas susiginčijo ar tai su Pamela, ar tai su Coltonu, tačiau nėra tiksliai žinoma, bet jisai paprasčiausiai ėmė ir išėjo. Ir paliko Pamelai auginti Coltoną vienai. Pamela užaugino sūnų Kamano saloje, priekaboje, netame namo ant ratų, ir turėjo finansinių sunkumų. Pamela gaudavo socialinio draudimo negalios pensiją ir kitokius finansinius benefitus dėl sužeisto stuburo. Kaip Coltonas sakė, ji tą sužeidimą gavo po vieno iš fizinių kivirčių su Gordonu, su Coltono tėvu. Pati Pamela gan dažnai piktnaudžiaudavo alkoholiu ir visiškai neprižiūrėjo tos vietos. Ir kaip buvo rašoma ir kiek aš mačiau per video, tai ta jų vieta buvo gan toliau nuo pagrindinio kelio, su gan ilgu įvažiavimu, daugybė medžių ir daug užrašų, ant kurių buvo tiesiog užrašyta įžengti draudžiamą arba būsit nušauti. Kaip supratau iš visų dokumentinių filmų, tai Gordonas su Pamela, Coltono tėvai, išsiskyrė, kai Coltonui buvo vos 4 metai, tačiau kartu gyveno iki tol, kol neįvyko ten tas kivirčas per barbekiu. Ir vėliau Pamela ištekėjo už vyro vardu William Cochler. Kažkodėl Coltonas mane sakė, jog Pamela nebuvo ištekėjusi nei už Gordono, nei už Williamo, tačiau šis video ne apie juos, šis video apie Coltoną. Bet nei Gordonas, nei Williamas nebuvo nei geras žmogus, nei geras vyras, nei geras tėvas patėvis. Tad šis Williamas Cochler, jis nuo 1987 iki 2000 metų buvo suimtas net 28 kartus ir nuteistas 14 kartų. Taip pat 34 baudžiamieji teismo procesai šiose apskritėse nuo 1982 iki 2002 metų, tai tame Kamano Island apskrityje. Ir Williamas pagrinde buvo suimtas ir nuteistas dėl užpuolimų, įsilaužimų, vagysčių ir vairavimo neblaivių. Ir dėja ši santoka, galbūt net nedėja, truko
tikrai neilgai, kadangi Viljamas Kochler mirė 2002 metais rugpjūčio 17 dieną dėl toksinio prometazino poveikio, kai Coltonui buvo 11,5 metų. Viljamui tuo metu buvo 49 metai. Ir po Viljamo mirties Coltonas gavo socialinio draudimo išmokas. Nors oficialiai jis nebuvo niekada įvaikintas Viljamo. Tačiau aš galvoju, kad jeigu tu išteki už moters, kuri turi vaiką, tai automatiškai tas vaikas tada tampa tavo, tau nereikia eiti kažkur tai ir įsivaikint, ar reikia kažkokius dokumentus pildyt. Leiskite žinoti, jeigu kas nors esat susidūrę su tokia situacija. Ir Coltono tėvo nebuvimas gyvenime, Viljamo tokia staigi mirtis ir Coltono tetos bei dėdės mirtis, kuriuos jisai labai gerbė, tiesiog buvo jam kaip trauma po traumos. Ir tai, žinoma, pasimatė jo paties elgesį. Iš to, ką skaičiau, Coltonas taip pat gan dažnai lankėsi ligoninėje dėl paprastų sumušimų ar kaulų lūžių, tai galėjo būti dėl to, kad na, jis galbūt tiesiog na, kaip ir vaikas, kaip ir visi vaikai, žaisdami susimuša, susižaloja kažkaip, tai ar net susilaužo kažką tai. Bet jisai taip pat lankėsi dėl įvairiausių ligų, čia irgi tiesiog kaip vaikas, kaip paauglys, visiškai normalu, ir dėl psichikos problemų. Coltono mama pastebėjo, kad kažkas tai negerai su Coltonu nuo pat tada, kai jisai buvo mažas. Sakykime, nuo darželio laikų ir nuo ankstyvųjų Coltono mokslo metų prašė, kad jo pediatras nukreiptų Coltoną smegenų skenavimui. Man reikia, kad tiesiog prašė, jog jį nukreiptų pas kažkokį tai psichologą. Ir jis buvo pas psichologą, jisai lankėsi. Ir panašų prašymą ji pateikė nepilnamečių teismui 2007 metais, birželio 27 dieną, tačiau apie 2007 metus aš papasakosiu biški vėliau. Coltonas taip pat turi vyriausią pusiau brolį, kuris yra 20 metų vyresnis už Coltoną. Ir jie du niekados nebendravo, nesimatė vienas su kitu. Pamela sakė, nenorėjusi jo kas nors trukdyti jos vyresniajam sūnui, kadangi jisai turi galvos traumų. Ir tai įvyko prieš daugelį metų, kai jisai dirbo stogdangiu ir galvos tas traumas patyrė, kai nukrito nuo stogo. Daugiau jokios informacijos nežinau, aparto, jog jisai turi žmoną. Paprasčiausiai, ką jinai turi omeny, jog jos vyresnysis sūnus turi pykčio problemų ir netgi jai pačiai kartai sunku suprasti jo kalbą, kai jisai tampa nusiminęs. Atgal prie Coltono. Jis buvo gan meniškas vaikas. Jam patiko piešti, jam patiko domėtis visokiais paukščiais, gyvūnais, bet labiausiai Coltonui patiko žaisti su lėktuvais. Ir domėtis viskom, kas susijęs su lėktuvais. Ir nors Coltono mama sakė, kad jisai buvo gan laimingas vaikas, gan ankstyvoj vaikystėj, jam buvo paskirti antidepresantai, tai buvo Stratera 60 mg. Ir aš nelabai noriu tikėti, ką Coltono mama pasakojo apie jį. Vienas iš tų dalykų, jo Coltonas miegodavo apie 2-3-4 valandas kiekvieną naktį, nors turėjo, kaip pati sakė, gerus protinius gebėjimus. Tai yra, kad jisai turėjo gerą atmintį ir jog puikiai galėdavo susikaupti, kai norėdavo. Bet teismo psichologų paskirtoje ataskaitoje minėta, kad Coltonui buvo diagnozuota depresija ir dėmesio stokos sutrikimas, kas pagrindiai įsivystė vaikystėje dėl patirtų traumų. Ir aš nesakau, jog auginti sūnų kaip vienišai motinai yra lengva, tačiau tu vis vien stengiasi daryti viską dėl savo vaiko, bet kai išaiškėjo, jog tavo vaikas ankstyvoji vaikystė ir paauglystė turi depresiją, kažkas tai vadinasi negerai su tavo auklėjimu. Pamelos sesuo Sandra, tai Coltono teta, sakė ir patvirtino, jog jisai buvo prislėgtas nuo 13 metų. Ir kad taip jisai buvo apsėstas lėktuvais, jog jisai domėjosi gyvūnais ir paprasčiausiai buvo labai gabus, žavus jaunuolis. Ir kai jisai, kai vėliau papasakosi apie tuos visus bėgimus ir slapstymusis, jis gan dažnai jai skambindavo. Ir Saros vyras, Coltono dėdė, patvirtino per vieną iš interviu, jog kai Pamela laukėsi Coltono, jinai gėrė ir rūkė, nors daktaram sakė, jog tik tai rūkė cigaretės. Tad vien dėl šituo tokių netitikimų
ką sakė Pamela, ką sakė Coltonas, ką sakė Pamelos sesuo su vyru, tie visi teismo proceso dokumentai, kurie buvo vėliau išleisti. Aš asmeniškai manau, jog Pamela buvo tikrai ne pas geriausias žmogus. Ir dėl to Coltonas užaugo taip, kaip užaugo. Apleistas mamos, neprižiūrėtas, tiek fiziškai, tiek tiesiog psichologiškai. Ir visa tai rodo faktas, jog vaikų teisų apsauga įsitraukė į jų gyvenimą nuo pat tada, kai Coltonui buvo 4 metai. 1996. Kažkas anonimiškai pranešė apie jo motinos fizinę prievartą arba jos tiesiog smurtavimą, alkoholizmą ir susirūpinimą dėl vaiko nepriežiūrą. Taip pat buvo daug skambučių dėl daugiausiai fizinio smurtavimo prieš Coltoną iš biologinio tėvo, Pamelos ar Pamelos vaikinų. Ir nuo 1996 metų iki 2004 metų vaikų teisų apsauga žinojo apie Coltoną, tačiau nieko dėl to per daug nedarė. Neišskyrus kelis kartus, kai Coltonas buvo nuvežtas kelioms dienoms į globos namus, tačiau vėl gražintas pas Pamelą, jog Pamelai buvo siūlyta pagalba dėl alkoholizmo, ir arba jinai priimdavo, bet nesilaikydavo to, arba visiškai atsisakydavo tos pagalbos. Pereikim dabar prie mokyklos laikų. Tad Coltonas lankė specialiųjų poreikių iki mokyklinę įstaigą, pradedant nuo 3 metų. Ir taip, norint nebūtų taip va prie ekrano, man reikia akinių, nes čia daug reikia skaityti. Jis buvo klasifikuojamas kaip turintis vystymo susitrikimų. Jis turėjo sunkumų dėl iki akademinių įgūdžių trūkumo, tinkamo žaidimo su bendraamžiais, įvardžių vartojimo, specifinių žodžių, garsų ir socialinio bendravimo balso reguliavimo problemų. Jis buvo pakartotinai įvertintas 1997 metais kovo 19 dieną, praėjus maždaug 3 metams po pirminio įvertinimo. Nuspręsta, kad jam nebereikia specialiojo ugdymo paslaugų ir nuo tada įtrauktas į vaikų darželį. Coltonas lankė Stanwood vidurinę mokyklą ir Lincoln Hill alternatyvią mokyklą, ir jis taip pat lankė Green Hill mokyklą, jeigu galima pasakyti, kad tenais mokykla. Jo elgesys kasmet prastėjo. Ir kaip mokytojai sakė, jisai nenorėjo laikytis taisyklių ir dėl to turėjo gan daug sunkumų su juo. Jisai neklausė mokytojų, pradėjo kivirčytis su bendraamžiais ir netgi laužydavo daiktus namuose. Bent jau buvo rašoma namuose, dėl mokyklos daiktų nežinau. Pamela sakė, jog kai Coltonas mokėsi pirmoje klasėje, ji jau žinojo, kad kažkas tai su juo negerai. Jog jis turėjo kažkokį tai atsijungimą nuo pasaulio. Bet vėlgi, ar mes galim tikėti Pamelą? Spręsti jums. Teismo, tų visų psichologų ataskaitoje skaičiau, jog būdamas jaunas, Coltonas pasižymėjo sumaningumu ir išradingumu ir dažnai naudodavo savo tokius įgūdžius įveikti tam tikrus iššūkius. Tačiau jo maištinga dvasia galiausiai nuvedė jį į nusikalstamumo kelią. Bet aš nemanau, jog jo ta maištinga dvasia buvo vienintelis dalykas. Aš manau, jog tų traumų turėjimas nuo pat mažens taip pat įtakojo jo sprendimą pasirinkti nusikalstamumo kabutėse kelią. Galbūt turėčiau nerodyti kabučių, kai sakau nusikalstamumo kelio, nes jis darė nusikaltimus. Ir tai mums reikia daugiau lietaus šiandien Anglijoje. Ir tame dokumente buvo toliau tęsima. Iš pradžių tai buvo smulkus nusikaltimai, tačiau paauglystėje tai išaugo iki daug sunkesnių. Ir pačiam gale to dokumento buvo viena frazė, viena citata. Ankstyvas vaiko gyvenimas yra ryškus priminimas, kaip socialiniai ir ekonominiai veiksniai bei šeimos dinamika gali formuoti asmens ateitį. Tad norint suprasti šiandien apie Coltoną ir ką jisai padarė savo paauglystėje, reikia atsižvelgti būtent į viską. Apie viso jo gyvenimą, viso jo vaikystę, viso jo paauglystę. Tai, ką jisai padarė, nebuvo dėl to, kad jisai buvo vien tik tai maištingas. Tai buvo dėl daugelio šių visų faktorių. Grįžtant prie mokyklos, gana daug klasokų bendramžių iš jo tyčiojosi. Ir kai buvo pranešama vieną dieną mokykloje, kai kurie vaikai norėjo užpulti Coltoną už mokyklos ribų. Tačiau vienas vaikinas, kuris buvo naujokas toje mokykloje, jį apgynė. Tai buvo porą metų vyresnis vaikinas, vardu Harley Davidson, pravardę Iron Wing. Ir jis buvo gan įdomi asmenybė, sakykim. Kadangi jisai
dvejus metus praleido kalėjime už jo namų įsilaužimus. Ir aš neradau niekur, kur būtų parašyta ar pasakyta, kiek metų buvo tuo metu abiems, bet įsivaizduokime, kad, na, jauni paaugliai. Ir Harley taip pat kilo iš gan neturtingos, gan tokios nelaimingos šeimos, dėl to turbūt ir ėjo į tos visus nusikaltimus. Ir Coltono nuostabai, Harley visą laiką buvo gan padoriai gražiai apsivilkęs ir turėjo pačias naujausias elektronikos priemonės. Ir įgavęs pasitikėjimą, Harley išmokino, kaip įsilaužti į namus, būtent pasarnamius, ir tiesiog juos apvogti. Ar tai būtų pinigai, ar tai būtų daiktai, ar tai tiesiog būtų maisto produktai. Ar tiesiog pasėdėti ir pasižiūrėti televizorių kartu porai valandų. Vienas dalykas, ką pamiršau paminėti, jog Coltonas gan dažnai bėgdavo iš namų. Nuo pat tada, kai jam buvo 7 metai. Ir jisai negrįždavo namo kokiai dienai ar dviem, nes puikiai mokėjo net tiesiog gyventi gamtoje. Pasimti palapinę ar kažkur tai pasistatyti vidurį miško ir tiesiog tai praleisti porą dienų. Palisėti nuo mamos. Bet jam nebereikėjo grįžti namo, kadangi viską, ko jam reikėjo, jisai galėjo gauti vogdamas tuos vasarnamius. Anklodės, maistą, vandenį ir kitokius dalykus, kurių jam reikėjo išgyventi miške. Ir aš tiksliai nežinau, bet manau, jog jisai taip ir nebaigė mokyklos. Jis tiesiog nusprendė, kad nėra laimingas nei namie, nei mokykloje, tad kam eiti į tas vietas. Ir laisvė buvo vienintelis dalykas, kuris iš tikrųjų darė jį laimingu. Ir jis norėjo taip gyventi kiekvieną dieną. Coltonas užsitarnavo The Barefoot Burglar pravardę, kadangi daugybę savo vagysčių jis darė nemuvėdamas batų. Ir nuo čia dabar imsiu pasakoti apie jo įžymiausius ir garsiausius apiplėšimus ir pabėgimus nuo policijos. Ir net FTB. Stengiausi chronologiškai surasti visą informaciją, kas po ko ėjo, tačiau jeigu kas nors žino šią istoriją geriau nei aš, būkit geri, parašykit komentaruose, nes tikrai ši istorija, Coltono istorija, yra itin įdomi. Bet tiek dokumentikose, tiek straipsnėse viskas parašyta gan padrikai. Ir nuo maždaug 2007 metų, tiksliai nežinau nuo kurio mėnesio, štai taip prasideda Coltono gyvenimas. Ir poliso namai yra pats geriausias taikinys tam tokiam gyvenimui, kadangi niekas juose negyvena ištisus metus. Atvažiuoju porai savaičių ar gal kokiam mėnesiui, tačiau dauguma žmonių palikdavo gan įvairiausių daiktų, įskaitant pinigus ir net mašinas. Ir Harley prisimena važiavimą vogtų 2007 metų Mercedes-Benz, kaip ir daugeliu kitų mašinų, kurias mes pasiskolindavome. Visada jas pastatydavome ten pat, į garažą, tiksliai toje pačioje vietoje, net mašiną nuplaudavome ir baką pripildavome. Ir manau, kad tai jie darė su kiekviena mašina. Jie tiesiog pasimdavo pasivažinėti ir gražindavo atgal. Tačiau, žinoma, kai atėjo laikas maistui, pinigams, visokius tokius dalykus, jie tiesiog pavogdavo pilnai, be jokių gražinimų. Coltonas pirmą kartą buvo teistas už pavogto turto laikymą, kai jam buvo vos 12 metų. Ir keliems mėnesiams likus iki jo 13 gimtadienio, jis turėjo dar 3. Už visus juos jis turėjo arba atsėdėti 10 dienų, arba atlikti viešuosius darbus. Tad, sakykime, nuo čia prasidės jau tas visas chronologinis istorijos pasakojimas. Visą tą laiką Coltonas gyvena palapinėje, miške, ir vietiniai pastebėjo, jog naktimis kažkoks vaikinas basikom laksto ir vogė jų daiktus, todėl, žinoma, kreipėsi į policiją. Bet nors ir policija susidurdavo su Coltonu, dėl to, jog tai buvo naktis ir dėl to, jog Coltonas puikiai žinojo tą visą mišką, jam pavykdavo pasprukti. Ir kai buvo cituojama, paauglys žvilgtelio jam per petį ir dingo miške. Jis beveik išgaravo priešais mane, prisiminė pavaduotojas policininkas Jeffas Petersonas. Tad iš dalies tokį gyvenimą jisai gyvena apie 4-5 metus iki dabar, kadangi 17 metų Coltonas buvo suimtas 2006 metais ir įsiustas į Renton grupės namus. Iš ten jis pabėgo balandžio 30 dieną.
2007 metais jis buvo nuteistas kalėti beveik 4 metams nepilnamečių sulaikymo centre, po to, kai buvo sučiuptas viename iš poliso namų, kai kaimynas pastebėjo įjungtas šviesas, nors žinojo, kad jų kaimynai tuo metu buvo išvykę. Ir tai buvo vienintelė jo klaida, kadangi Coltonas, na, kai įsibraudavo į tos poliso namus, į tos vasarnamus, jis visą laiką jungdavo šviesą, jam nelabai rūpėdavo. Matyt, jisai galvojo, jog nesvarbu, kas be nutiktų, jisai gali pabėgti šių gan lengvai. Tačiau Coltonas pasirodė esas pavyzdinis Green Hill mokyklos studentas ir 2008 metais, vasario 14 dieną, buvo perkeltas į Griffin namų gydymo centrą, Home Residential Treatment Center. Šis centras buvo įsikūręs Rentono mieste ir Griffin buvo minimalaus saugumo sulaikymo centras naudojamas probleminiams jaunuoliams grįžti į visuomenę. Ir daugelis spėlioja, kad jo toksai pavyzdinis elgesys buvo tiesiog apgaulė, norint, jog jį perkeltų kažkur tai, iš kur būtų daug lengviau pasprukti. Ir po 2 mėnesių tenais būnant, balandžio 29 dieną, jis įrodė, kad tokios teorijos yra teisingos, kai naktį sugebėjo pasprukti pro neužrakintą Griffin namų langą. Tačiau netrukus buvo išduotas orderis jį sulaikyti. Ir dėl to Coltonas nusprendė pavogti mašiną ir grįžti atgal į savo gimtinę, Kamano salą, kur tenais jisai tęsė savo įsilaužimus. Ir šį kartą vietos policija žiūrėjo į Coltoną kiek rimčiau. Ir tiesiog sutelkė daugiau pastangų į jo sulaikymą. Taip pat vietos žiniasklaida daug kartų minėjo, kad jeigu pamatysite šį vaikiną, praneškite policijai, kadangi jisai yra atseit pavojingas. 2008 metais Liepos 18 dieną, vieną vakarą, policija pastebėjo nelygiai važiuojantį automobilį, juodą Mercedesą, ir nutarė jį sustabdyti patikrinti. Mercedeso vairuotojas nesustojo ir ėmė greitinti. Galų gale mašina sustojo, tiksliau policijai pavyko kažkaip tai jį sustabdyti, tačiau šis paspruko pro keleivio dureles ir dingo kažkur į mišką. Policija apžiūrėjus mašiną, joje rado daugybę pavogtų kreditinių kortelių, mobiliųjų telefonų ir skaitmeninį fotoaparatą, kuriame buvo daugybė nuotraukų. Coltonas greitai buvo identifikuotas kaip asmuo nuotraukose, įskaitant jo padarytą nuotrauką, kuriame jis matomas gulintis ant nugaros, vidury miško ir žiūrintis tiesiai į fotoaparatą. Ši nuotrauka buvo greitai išplatinta visame internete. Tai tiek žurnalistai, tiek policija ją naudojo ir dabar vat naudosiu ir aš. Bet vietoje to, jog žmonės skambintų į policiją ir žiniasklaidą ir atskleistų, kur Coltonas buvo pastebėtas, jis tiesą sakant įgavo daugybę fanų. Ne kiekvieną dieną išgirsti apie 17-metį paauglį, kurio niekas nesugeba sučiupti. Daugelis ėmė kelti YouTube video, išsakydami savo nuomonės, kad kaip jisai nori būti laisvas, jog jis niekam niekados fiziškai nepakenkė, jog kai kurie jį laiko vos ne didvyriu ir nors nesutinka su vagystėmis, jie tiesiog negali nustoti domėtis apie šį vaikiną. Ypač, na, vien todėl, jog žurnalistai taip dažnai apie jį kalba ir rodo ir sako, kur jis yra ir ką jis padarė. Kadangi jo visi taip ieškojo, Coltonas nusprendė išvykti iš Kamano salos ir pasinaudojęs pavogtą motorinę valtimi, persikraustė į Orkas salą. Netrukus po jo atvykimo 2008 metais rugpjūčio mėnesį San Juano apygardos šerifo biuras pradėjo gauti vis daugiau pranešimų apie įsilaužimus, sugeldamas didelį susirūpinimą visoje mažos salos bendruomenėje. Ta savaitė vietiniai gyventojai patruliavo gatves. Spalio 2 dieną Orkas miesto taryba surengė specialų posėdį, kuriame nutarta sustiprinti policijos pastangas sučiupti šį vagiščių nusikaltelį. Ir daugelis spėliojo, jog tai gali būti Coltonas. 2008 metais, lapkričio 12 dieną, Coltonas nusprendė vėl pabėgti. Kadangi jau šį kartą ne vien tik tai policija ir žiniasklaida bando jį ten sučiupti, bet ir vietiniai. Jam pavyko pavogti Cessna 182 lėktuvą. Ir nepaisant to, kad jis neturėjo ankstesnės aviacijos patirties, Coltonas sugebėjo sėkmingai pakilti iš salos ir nuskristi apie 300 mylių arba apie 482 km į rytus, kur avariniu būdu nusileido Jakamos indėnų rezervate ir pabėgo dar nespėjus atvykti pareigūnams.
Ir yra manoma, kad jisai išmoko skraidyti tais lėktuvais, būtent Cessna, pagrindė Cessna, žaisdamas visus tos žaidimus, žiūrėdamas mokomosius DVD ir skaitydamas tų visų orlaivių vadovus, instrukcijas. Pats Coltonas lyg tai sakė, jog nežiūrėjo jokių video, neskaitė jokių instrukcijų, ar tai tiesiog pervertė instrukcijas porą kartų ir tiesiog žinojo, ką daryti. Žinojo, kaip pakilt, žinojo, kaip maždaug skris, bet nelabai dažnai mokėdavo nusileisti. Ir kai policija apžiūrėjo tą lėktuvą, jame rado pėdų antspaudus. Ir žurnalistai davė jam tada tą pravardę The Barefoot Bandit. Burglar. Okay, so arba The Barefoot Burglar, arba The Barefoot Bandit. Turėjo dvi pravardas. Tačiau, kiek aš domėjusi, jo pėdų antspaudai buvo rasti vos keliose vietose, keliose parduotuvėse. Nes taip jisai vogė ir iš parduotuvių. Jisai vieną kartą nespecialiai paliko tokius pėdų antspaudus nupieštus kraidą. Su prierašu see ya. Tipo, pasimatysim vėliau. Tiesiog turbūt norėjo jis taip pasijuokti iš policijos, kuri niekaip nesugebėjo sučiupti. Kaip paaiškėjo, pavogta Cessna priklausė Bobui Riversui, populiariam Sietlo stoties Keyzok FM radio laidų vedėjui. Bobas apie vagystę sužinojo iškart po to, kai atvyko įrašinėti savo rytinę radio laidą. Po metų, kai Colinas vis dar slapstėsi, Bobas pakomentavo įvykį sakydamas radio klausytojams, aš nesutinku su liaudės herojaus nesąmonėmis. Buvau įsiutęs, kad kažkas panašaus gali nutikti. Noriu, kad jis būtų sučiuptas, pagautas. Po lėktuvo vagystės Coltonas pavegė daugybę automobilių ir toliau judėjo keliaudamas tarp tokių vietų kaip Reno, Sakramentas ir Rytų Vašingtonas. Tad iki šio laiko tarpo Coltonas buvo įtariamas atsakingų už maždaug 100 vagysčių Vašingtone, Idaho valstijoje ir net Kanadoje. Įskaitant dviračius, automobilius, lengvuosius lėktuvus ir greitaeigius katerius. Ir kaip sakiau, nuo pat pradžių Coltonas vogė tik tai, ko jam reikėjo. Ir žinoma, taip sakant, pasiskolindavo visokius automobilius, dviračius, katerius, jog pasprūktų iš vietos į vietą. Jis niekados nenorėdavo jų sugadinti, sudaužyti, na, apartant to įvykio su lėktuvu. Ir tiesą sakant, jisai sugadino 3 lėktuvus iš 5, mėgindamas tiesiog nutūpti. Bet su metais tos vagystės, na, didėjo. Ir 2009 metais jis tariamai naudojosi namų savininko kompiuteriu ir kreditinė kortele, kad užsisakytų purškalą nuo meškų ir 6500 dolerių vertės naktinio matymo akinius. Ir man reikia būtent dėl to, Island County jam pateikė 10 kaltinimų, įskaitant tapatybės vagystę ir neteisėtą skrydį, kad išvengtų baudžiamojo persekiojimo. Tad po truputį jo nusikaltimai vis labiau ir labiau didėjo, stiprėjo. 2009 metais gegužės mėnesį grįžęs į Kamano salą, Coltonas atnaujino katės ir pelės žaidimus su salos apygardos šerifo departamentu. 2009 metais, birželio 19 dieną, ankstų rytą, jis įsilaužė į patrulio automobilį, stovėjusi prie deputatų namų ir pavogė policijos įrangą, įskaitant mobilųjį telefoną ir tarnybinį policijos šautuvą. Ir tuo metu jam jau buvo 18 metų ir visą 2009 metų vasarą ir gerokai po to jisai toliau tęsė tą visą šokinėjimą iš salos į salos, kad nebūtų sučiuptas. Jisai tiesiog stengėsi judėti kuo dažniau ir kuo įvairiau, kad nebūtų sučiuptas. Tiesiog turėti tokius kaip būti keliais žingsniais prieki nei policija, žiniasklaida ir tie visi civiliai, kurie mėgino jį sučiupti. Jeigu girdėsit kokius norus garsus, tai tiesiog žinokit, kad mano vaikinas grįžo namo ir žais savo kompiuterinius žaidimus. Tad jeigu girdėsit klik, tai čia jo kaltė, ne mano. 2009 metais rugsėjo 11 dieną jis pavogė savo antrąjį lėktuvą, Cirrus SR-22, iš San Juano salos viešojo oro uosto ir nuskrido į Orkaso salą. Saugiai šį kartą nutapdino lėktuvą ant salos viešojo oro uosto kilimo ir nutupimo tako. Iš ten jis pavogė valtį ir nuplaukė į Point Robertsą.
Ten jis tęsė savo įsilaužimus per Britų Kolumbiją ir galiausiai sustojo prie Bonner's Ferry, šiaurinėje Idaho dalyje. 2009 metais rugsėjo 29 dieną jis įsilaužė į Bonner's Ferry lėktuvų angarą ir skrido su Cessna 182, trečiuoju pavogtu lėktuvu, kuriuo jam pavyko nuskristi 260 mylių arba 418 km į vakarus. Kamanų sala buvo jo numatyta nusileidimo vieta, tačiau lėktuvui baigėsi degalai, todėl jis buvo priverstas avariniu būdu nusileisti netoli granito krioklio. Tirdami tą Idaho lėktuvų angarą, policija rado pėdų antspaudus ir iš karto suprato, jog tai Coltono darbas. Kai Pamela Kochner buvo paklausta, ką jį mano apie jo sūnaus lėktuvų vagystės ir visus tos kitus įsilaužimus, žurnalistams jį pasakė. Aš juo didžiuojasi. Ketinau jį siūsti į skraidimo mokyklą, bet manau, kad to daryti nebereikia. 2009 metais spalio 2 dieną Coltono suėmimai buvo išduotas naujas orderis, o po 2 mėnesių federalinis arešto orderis gautas dėl Bonner's Ferry lėktuvų vagystės. Neapsikentęs jam kelimų kaltinimų, 2010 metais vasario 10 dieną iš Anakortes oro uosto jis pavogė dar vieną Cirrus SR-22 ir nusileido į Orkas salą. Kitą dieną jis įsilaužė į vietinę parduotuvę ir bankomatą, kuri buvo kitai pus gatvės, Homegrown Grocery, pavogdamas daugiau nei $1000. Ir čia buvo ta būtent parduotuvė, kurisai paliko tuos pieštinius tokius pėdų antspaudus su prierašu CIA. Ir šiuo metu, 2010 metai, į Coltono gaudynės medžioklę įsitraukė federalinis tyrimų biuras, FTB, ir valstybės saugumo departamentas. Well, DHS angliškai būtų, bet nesmė. Ir iš tikrųjų tai jau pradėjo panašėti kaip į kokį veiksmo filmą, kadangi pakrantės apsaugos kateriai patruliavo jūrinėse vandenyse, ieškodami įtartinų vandens transporto priemonių, tiesiog galbūt Coltono paliktų. O sraigtasparnis Black Hawk buvo skraidintas padėti tirti aplinką iš aukštai. Ir vėlgi jam pavyko pabėgti, kadangi jisai pavogė ten tą motorinį laivą, katerį, ir persigabino į San Juano salą, iš kurios vėl pavogęs laivą atplaukė atgal į savo gimtinę Kamanos salą. Netrukus po to FTB skyrė $10,000 atlygį už bet kokią informaciją apie Coltono buvimo vietą. Ir čia, manau, nuo 2009-10 metų prasidėjo visokių interviu su Coltono mama Pamela, kadangi jis sakė, jog nematė nieko blogo tame, ką jisai daro, ir dėl visų tų, na, jo įtartinų padarytų atseit nusikaltimų. Tikiuosi, kad jis pavogė tos lėktuvus. Aš taip didžiuočiausi, žurnalistams sakė Pamela Kochner. Bet aš noriu, kad kitą kartą jis dėvėtų parašiutą pridūrėjį. Jo motina sakė, kad turi pagrindą manyti, kad jis buvo susijęs su nedidelė grupė kitų žmonių, turinčių saugius namus, apsaugotus aukštųjų technologijų stebėjimo sistemomis. Tačiau ji teigia, kad nieko daugiau apie juos nežinant. Ir čia, manau, buvo tiesiog jos prasimarimas. Coltonas visą laiką buvo vienas, visą tai vykdė vienas. Jis neturėjo jokių va, tokių panašių draugų. Pamela tikėjosi, kad jos sūnus pateks į šalį, kuri jo neišduos. Ir jis sakė, kad kartais pasikalba su jo telefonu ir net jei žinotų, kur jis yra, to neatskleistų pareigūnams. Manau, kad leisiu laiką su juo teigiamai, sakė ji, nes kas žino, ar rytoj jis bus nušautas. Kitą kartą jos buvo paklausta, ką padovanotų jinai Coltonui per kalėdas ir ji pasakė, kad neperšaunama liemenė. Ir taip, kaip sakiau, kadangi jis įvogdavo visokius telefonus, jisai paskambindavo mamai. Bet kiek žinau, daugiausiai jisai kalbėjosi su mamos seserimi, ta Sara. Be to, savo kelionėse jisai sutiko daug įdomių žmonių. Ir aš nenoriu per daug gilintis į juos, buvo keletą interviu, parodysiu porą šių žmonių. Tačiau daugelis jų prisipažino, kad jo net pažino iš pradžių. Ir tiesiog arba jį paveždavo, arba išgerdavo su juo kokias nors aludėse. 2010 metais, gegužės 10 dieną, policija rado ranka rašytą raštelį ir $100 veterinarijos klinikoje Reimone.
Jame buvo parašyta tai. Važiavau pro šalį, turėjau papildomų pinigų. Prašome panaudoti šios pinigus gyvūnų priežiūrai. Coltonas Harris Moore, dar žinomas kaip Barefoot Bandit, Kamano sala, Vašingtonas. Facebook'e atsirado keletas Coltono gerbėjų klubų, o vienas Seattle vyras netgi ėmė pardavinėti marškinėlius su jo atvaizdu ir prierašu Mommy Tried. Ir kiti, žinoma, pradėjo daryti tą patį, bet aš tiksliai nežinau, ką reiškia tas užrašas Mommy Tried. Išverskit kas nors man. Salos apygardos šerifas Mark Brown, kurio biuras su Coltonu bendradarbiavo mažiausiai nuo tada, kai Coltonui buvo 11 metų, sakė, kad nesenai kalbėjosi su laidos Today prodiuseriais, kurie norėjo jo paklausti apie Holivudui skirtą istorijos aspektą. Jis yra suaugęs nusikaltėlis, Mark Brown sakė. Aš neleisiu, kad jis taptų kokiu nors liaudies herojumi. Ir dėja jisai klydo, kadangi, kaip jau dabar matote ir žinote, yra daugybė dokumentinių filmų, bei žinoma tiesiog YouTuberių, kurie kalba apie jo nuotykius. Dokumentinis filmas Barefoot Bandit tyrinėja vaikystę ir laiką, kurį Colton praleido vengdamas policijos, Pam Kochler, FTB, advokatas John Henry ir daugybė asmenybių kalbėjo, kodėl jis tai darė, ką darė. 2014 metais kanadiečių dokumentinį filmą apie Colton Fly sukūrė broliai Adam ir Andrew Gray, rodantį kaip mitinė istorija vystėsi žiniasklaidoje ir kaip Coltonas tapo 21 amžiaus neteisėtų outlaw liaudės herojumi. Ir netgi daugybė dainų, kur žmonės patys kūrė ir kėlė į YouTube. Ir aš mačiau tik tai dokumentikas, kurios buvo įkeltos į YouTube. Tiksliai nežinau, ar tai yra tie patys filmai, nes nors ir ieškojau, man reikia daugiausiai visiems informacijos radau YouTube ir kitose straipsniuose. Tačiau nepaisant šio Coltono populiarumo, vis dėlto priėmė jo pabaigą. 2010 metais, birželio mėnesį, Coltonas pabėgo nuo policijos pareigūnų Vašingtone ir voktomis transporto priemonėmis perskrijo per visą šalį ir nuskrido į rytus iki Illinois. 2010 metais Liepos 4 dieną buvo pranešta, jog iš Bloomingtono oro uosto buvo pavogtas lėktuvas Cessna. Ir žinoma, įtariama, jog tai padarė Coltonas. Jo tikslas buvo nuskristi į Kubą, nes joje nebuvo sutarčių dėl ekstradacijos su Amerika, su Amerikos vyriausybe. Ir Coltonas pasinaudojo savo pilotavimo patirtimi, kad nuskristų iki Bahamų, kur buvo priverstas nutupdyti lėktuvą netoli didžiosios Abako salos. Po gan nemalonaus nusileidimo jis pateko į netoliese esantį žvejų kaimelį, kur kelias dienas išgyveno vogdamas maistą iš netoliese esančių parduotuvių ir restoranų. Ir galiausiai 2010 metais Liepos 11 dieną Coltonas buvo sučiuptas prieš pat aušrą Harboro saloje Bahamose. Ir kaip žiūrėjau per dokumentiką, jisai pavogė valtį ir tiesiog plaukėjo prie pat kranto ir užmatė vieną vaikiną, kuriam tiesiog pasakė, hei, davai pažaidžiam gaudynių. Ir tas vaikinas suprato, jog tai yra Coltonas, tačiau apsimetė, jog jis nežinojo, kas tai per žmogus. Ir nutarė ne tai, kad paimti valtį ir atsai vienas kitą persakyti žaisti gaudynės, jis nusprendė grįžti tiesiai į ar tai ten buvo parduotuvė, ar aludė, ir pasakęs visiems kitiems vietiniams, jog, hei, aš mačiau Coltoną, davainam į medžioklę. Ir žinoma, taip pat paskambinkit į Bahamų policiją ir praneškit, kad Coltonas pas mus saloje. Ir kai policija pagaliau atvyko, atplaukė su savo valtimis, Coltonas suprato, kad gali turbūt neišsisukti, todėl mėgino bėgti. Ir jis nežinodamas tos salos, jis nežinodamas, kur yra, na, sakykime, sekluma, netyčia užvažiavo ant vienos ir jo motoras įstrigo tarp smėlio ir akmenų ir nebegalėjo pajudėti. Ir kai tik tai policija tai pamatė, jie nerizikavo. Jie nenorėjo vėl leisti jam pabėgti, todėl šovė į jo valties tą visą variklį ir visiškai taip užgesino. Ir Coltonas pagalvojo, kad viskas. Arba aš būsiu nušautas, arba man reikia pačiam nusišauti. Tačiau policija tai pamatė ir kažkaip tai jį įkalbėjo to nedaryti, tiesiog nuleisti ginklą ir visiškai pasiduoti. Tačiau pats Coltonas neigė,
kad jisai norėjo pats nusišauti. Ir kai tik tai policija peršovė jo variklį, jisai tiesiog suprato, jog niekur nebepabėgs ir iš karto pasidavė. Tad ši informacija arba yra tiksli, arba Coltonas meluoja, arba Coltonas nemeluoja. Ir po 2 dienų jis buvo išduotas į Nassau, Bahamų, Miami, priklausančioms ties miestams, kur buvo laikomas iki Liepos 21 dienos. Tada buvo perkeltas į federalinio sulaikymo centrą, SeaTac, ir jis ten buvo laikomas kitus 2 metus, kol jam buvo pareikšti daugiau įvairiausių kaltinimų iš visų kitų apygardų ir miestų. Pagal viską Coltonas turėjo gauti virš 30 metų. Kelėti už visus jo padaryti šios nusikaltimus. Tačiau Coltono advokatas nusprendė padaryti psichologinį įvertinimą ir giliau pasidomėti, kas vyko jo vaikystėje, paauglystėje ir dėl to mes žinome šią visą informaciją. Dėl to mes žinome ir turime visus šitos dokumentus, kurie yra pateikti viešai publikai. Jeigu norite, galite perskaityti patys. Bet kai teisėjas išgirdo apie visą tai, jisai nusprendė sumažinti bausmę iki 7 metų tik tai. Tiksliau ne 7 metus, o 6. Sorry. Ir Coltonas teisme sakė, kad nuoširdžiai gailisi dėl savo nusikaltimų ir kad išėjęs iš kalėjimo planavo dirbti aviacijos inžinieriumi. Jo grafystės, valstijos ir federalinio kalėjimo laikas buvo konsoliduotas ir jis buvo perkeltas į Staffordo Creek pataisos centrą, Aberdeen'e, kad pradėtų atlikti savo 6 metų bausmę. Kažkaip nesisaimene. Netrukus po to, jisai pardavė savo istorijos gyvenimo teisės 20th Century Fox už 1,4 milijonus dolerių. Tačiau šių pinigų jisai negavo, kadangi teisme jam buvo pasakyta visą tai gražinti už visas padarytas žalas per kiek 5-6 metus. Atsimina tą vaikiną Harley Davidson, kuris išmokino Coltoną kaip įsilaužti į visus tos vasarnamis poliusių namus. Tarp 2010 metais rugsėjo 30 dieną jisai prisipažino kaltu, prisipažino, jog keletą vagysčių jie kartu atliko, bent jau pačioje pradžioje, ir dėl to buvo nuteistas kalėti 18 mėnesių. Ir daugiau nieko nebežinau apie Harley. Gali būti, kad jisai nustojo daryti tas visas vagystės, kai Coltonas tik tai pradėjo jau, smarkėt ir lakstyti iš salos į salą. Galbūt jisai šiek tiek įsigando, jo policija ėmė jų abiejų ieškoti ir tiesiog nusprendė gyventi ramų gyvenimą. Ir dėl to jam tiesiog buvo skirta 18 mėnesių. Praėjus 4 metams, 2016 metais, jo motina Pamela buvo diagnozuotas 4 stadijos plaučių vėžys. Atsižvelgdamas į jos galutinę prognozę, Coltonas sukūrė GoFundMe puslapį prašydamas lėšų, kad jo motinos kūnas būtų užšaldytas kriogeniniu būdu. Tikėdamasis, kad vėliau jos kūnas bus atgyvintas ir išgydytas nuo vėžio, kai technologija leis tokius dalykus. Čia gan toks keistas dalykas, kadangi, kiek aš žinau ir skaičiau, tai vis dar nėra pilnai įmanoma. Ir aš kažkur tai skaičiau, jog pirmasis kūnas, kuris turėjo būti atšaldytas, jis tiesiog sutrupėjo vietoj. Tad nemanau, jog mes iš vis kada nors turėsim tokią technologiją. Kaip Coltonas rašė tame GoFundMe, tas krioninis konservavimas yra vienintelis būdas, kaip jie galėjo ją išgelbėti. Ir jisai tikėjosi sulaukti 230 tūkstančių dolerių paramos. Bet jo motina mirė 2016 metais gegužės 17 dieną. Ir tas visas GoFundMe tuo metu te buvo surinkęs 2170 dolerių, kuriuos visus jam teko gražinti atgal tiem visiem aukotojam. Dabar tais pačiais metais, 2016 metais, rugsėjo 2 dieną, Coltonas, būdamas 25 metų, buvo paleistas iš kalėjimo lygtinai ir išvyko gyventi kažkur tai į Sietlą. Jis nenorėjo, kad žmonės žinotų, kur jisai tiksliai gyvena. Jisai tiesiog norėjo turėti ramų gyvenimą po šio viso įvykio. Jisai kurį laiką dirbo pas John Henry Brown, Sietlo advokatą, kuris jam atstovavo teisme.
Ir ja, jis dirbo kanceliarijos darbą. 2016 metais gruodžio mėnesį jis atidarė kitą GoFundMe puslapį, tikėdamas susirinkti daugiau nei 125 tūkstančius dolerių už mokymus skrydžių mokykloje. Kaip jisai rašė, dabar man 25 metai, esu laisvas ir pasiruošęs tai padaryti, skristi, teisėtai. Man patinka lėktuvai, bet daugiau niekada jų nebevoksiu ir nepažeisiu įstatymų. Kai buvau jaunesnis, pažeidžiau įstatymus, bet dabar atėjo laikas sutelkti dėmesį į savo karjerą ir gyvenimą laisvajame pasaulyje. Tačiau, kaip sakiau, nepaisant to 1,4 milijono, kur jisai gavo iš 20 Century Fox, kurie buvo panaudoti tai visai restitucijai apmokėti, jisai vis tiek buvo skolingas savo visoms toms aukoms 129 tūkstančius dolerių. Ir tame GoFundMe jisai surinko tik tai 1600 dolerių ir jam buvo liepta visą tai skirti teismo apmokėti tas visas restitucijas vėl. Ir kai tas GoFundMe nepavyko, jisai savo Twitter'yje, kuris dabar yra ištrintas, jis daugiau nieko neturi apart LinkedIn. Jisai rašė, jaučiu, kad mano svajonė buvo sugriauta. Koks baisus jausmas. Ir iki šiol jo viešas paskutinis pasirodymas įvyko 2019 metais gegužę, kai jis įėtlė per KTTH 770 radiją. Jį apklausė konservatyvus radio veikėjas Jason Ransa. Pokalbio metu Coltonas apmąstė savo gyvenimą ir prisiminė, kaip jo domėjimasis lėktuvais lėmė pirmąjį įsimintiną skrydį 2008 metais, kai jis pilotavo pavogtą Cessna. Ir trumpai tariant, jisai atsiminė tą pirmąjį skrydį, jog tai buvo kažkas tai neįprasto ir tiesiog nuostabaus, ir kad toks įvykis kiekvieno žmogaus gyvenime įvyks nepaisant ar tai skrydis lėktuvų ar kažkas tai kito, gali pasitaikyti tik tai kartą ar du per visą gyvenimą. Tai taip jisai buvo šiek tiek apsėstas lėktuvais, tačiau jis įgyvendino savo svajonę, kad ir kokiu nelegaliu būdu. Ir jisai baigė tą interviu sakydamas, jog mano, jog niekados neturės normalaus ir paprasto gyvenimo. Ir po to ištrynė visą savo socialinės medijas, ir kiek aš žinau, tik tai tas LinkedIn yra, bet be jokių nuotraukų jo gyvenamoji vieta taip pat nėra žinoma. Bet kadangi mes daugiau nežinome jokios informacijos, bent jau iki šios dienos, iki šio video, aš tikiuosi, jog jisai gyvena normalų, gražų, ramų gyvenimą. Bet štai tokia įdomi ir maištinga Coltono istorija, bent jau tiksliau, buvo. Tikiuosi, jums patiko tiek pat, kiek ir man. Ir iš ties esant tiek daug podcastų dabar visur, būtų gan įdomu sužinoti šiek tiek daugiau apie jo buvusį gyvenimą ir galbūt šiek tiek daugiau apie tai, kaip jisai gyveno nuo 2016 iki dabar. Ir jeigu jisai sukurtų dar kartą GoFundMe, na jisai tikrai pritrauktų daugiau dėmesio iš tų visų podcastų, ir jeigu sukurtų dar kartą tą GoFundMe, galbūt jisai gautų pakankamai lėšų, kad galėtų pagaliau įgyvendinti savo svajonę, būti lėktuvų inžinieriumi ir gal netgi skristi vėl dar kartą. Aišku, nesakau, kad čia dabar kiekvieną nusikaltėlį išėjusi iš kalėjimo reikia remti pinigais, tačiau jisai bent jau mano manimu atsidėjo savo ir grąžino ten toms aukoms, kiek tik tai galėjo pinigų. Gal aš tik tai vieną taip galvoju, galbūt man paprasčiausiai gaila Coltono vien tik tai dėl jo vaikystės, paauglystės, kaip jisai pradėjo savo, na taip, gyvenimą. Galbūt jeigu jisai būtų savo tos gabumus nukreipęs kažkur tai kitur, dabar jo gyvenimas būtų pakrypęs visiškai kitokią linkmę ir jisai būtų pasiekęs daug daugiau. Bet ką manote jūs? Ir apskritai, ar jisai turėtų grįžti į socialinę mediją ir tiesiog priimti savo praeitį? Ne taip, kaip kažką tai, kuom jisai galėtų girtis, tačiau paimti tai ir panaudoti, norint padėti kitiems jauniems paaugliams, kurie nesupranta, ką nori daryti su savo ateitimi, ir tiesiog padėti pasirinkti geresnį kelią. Ir aš tikrai daugiau nebefilmuosiu, kai vaikinas yra namuose. Išvarysiu. Bet kaip visada, leiskite žinoti savo visas nuomonės komentaruose. Ir tiek,
Ačiū už jūsų visų šiandienos dėmesį ir kaip visada pasimatysime per kitą video. You wanna say something? Huh? You wanna say anything? Because I'm done filming. No, thank you. No, thank you. Okay. Bye.